taip prasisegu palapinę ir BAM! Wow, kaip vaizdelis. Eik savo. Naktį nieko nemačiau. O vakar, kadangi linojo, tai šitam aukštį tai visą laiką linoja. O viršui sninga. Papaltavo viskas. Žiauri gražiai. Taip rukas. Mašiniukas stovi. Tai šiandien ryte gulėdamas dar pagalvojau, kur dar kaip ir galėtų būti Donkratas. Yra dar viečykė, kur aš nepažiūrėjau. Pažiūrėt. Čia radau tokią vietą, va, kur tvora spigliuota yra, biškai palaužyta, paplėšyta. Yra čia. Yra čia. Čia gal net nėra. Čia kažkas yra. Jep. Jep. Štai. Mašinytė važiuoja tvarkingai. Nei kalą tą ratą, nieko. Tikiuosi normaliai prisukau. Nu, atrodo gerai prisukau. Nu, tai panašu, kad rytas už vakarą protingesnis. Kažkaip man net nedašovė pažiūrėti tą šoną, tas durelės. Būčiau vakar naktį pasikeitęs tą ratą. Ir tada būčiau važiavęs iš karto į base campą. Ir mano planas buvo šiandien užkopti. Tuomis mes atsikelt kokią 5, išidėt kokią 6, gal dar anksčiau. Ir nusileidus grįžti čia į civilizaciją ir įkelti vlogelį ant pietų maždaug. Tai pas jis jau būtų maždaug 9 valandą vakaro. Bet kadangi tokia situacija gavosi ir jau 10. Bet kokiu atveju šiandien jau nekopsiu Ugnikalnį, nes, nu, reikia pradėti 5 ryto, o ne 10. Tai dabar turiu grįžti iki interneto vietos, kažkur kelyje. Ir čia turėtų būti, kiek pamenu, bus 4G. Pasidaryt darbus, įkelt vlogelį. Ir tada spręsim, ką daryti, bet manau, ką aš žinau, ta prasme, aišku. Wow. O, to čia tai pučia. Eik tu sau. Ant tornado užtaikų smėlio. Vėjas tai gan stiprokas, stiprokas. Tuo pačiu vairu vėja reikia ir orą pasižiūrėti, kai turėsi internetą. Eik tu sau. Wow. Kai duoda smėlio. Nu, žodžiu, reikia nuspręsti, kaip čia daryti su tuo ratu. Šiaip būtų gerai grįžti į Europkaro servisą, kad jie man pakeistų ratą ir duotų naują zapaskę, nes, nu, va, atsarginę padangą pravertė. Aišku, gal ir nieko neatsitiktų, jei su šita atsarginė pravažinėčiau likusią kelionės dalį ir sakyčiau Europkarui, va, vakar prakirto, nes jie juk tai nežino. Bet yra truputį man pačiam asmeniškai rizika, nu jeigu dar kažką prakirs taip stipriau, nu ir viskas, ir rūkau, tada tikrai reikės skambinti meistram. Tai toks vien klaustuko, nežinau, ką tiksliai daryti. Na, aišku, gal šitą Ugnikalnį ir pasidarysiu, įkopsiu, o po jo gal tada grįšiu iki Santiago ir sustarkysiu šitus reikalus. Nu va, dasibeldžiu, kur yra 4G. Kažkur, middle, on the road. Nu, bet to ką. Ką man, tarsi, planas buvo važiuoti iki miesto, bet jeigu čia yra 4G, jau pasitikrinu interneto greitį, greitis geras. Va, čia tie, kurie sako, plauk mašiną. Diena. Viena diena. Tiksliau, turbūt pusdienis keliavimo žvyrkeliu. Kadangi palijo, mašina drėgnesnė, plus buvo raudonas toksai kelias ir dar fūrų daug, tai viskas susijungė ir gavosi, kad tik tais keli logotipai švarūs liko. Tai jo, tai... Pašnekėjau su Mindaugu, pašnekėjau su Indre, su Filipu. Tai turbūt, kad neapsimoka man važiuoti dabar jau artimiausią Europkarą, kuris bus toli, keistis. Nes ratas, nu, sako, geras ratas, ta prasme, viskas čia tvarkoj, padanga tai iš tiesų dar net geresnė, nes visiškai nauja, tos tai jau biški padroštos. O ratų matmenys, padangų matmenys tokie patys kaip ir senųjų, originaliųjų, tiesiog, kad šianais lietnykai. O tenai skardos, skarda ir viskas. Sako, geras ratas, važiuok toliau ir tęsk kelionę. Aišku, blogiausia atveju dabar aš taip esu be atsarginio rato, tai jeigu vėl kažkoks būtų prakirtimas, tai jau reikėtų kviesti tarnybas, nes kitaip ne kažką čia aš padaryčiau. Jo. No logo, no logo. Nu, bet dar palis. Manau, apsivalys tą mašiną, natūraliai. Ką, dabar susimontuoju vlogą, įkeliu vlogą, reikia dar pusryčius pavalgyti. Ir važiuosim atgal, važiuosim iki base campo. Tai šiandien toksai bus turbūt chill laikas prie ežeriuko, ten bus tikrai gražu, aš įsivaizduoju. Ir tada rytoj kopsim į planšon, reikia dar orus pasižiūrėti, tiesą. Viskas darbai pasidaryti, dar taip pat užtrukom truputį su leidimais kitam Ugnikalniui, kas, nu, iš mano perspektyvos tai yra absurdas. Nacionalinis parkas yra uždarytas, negana to kelias eina per privačią teritoriją, kur ten yra hidroelektrinė, tai ta hidroelektrinė aptvirta, reikia gauti leidimą, kad prie to kelio, ta kelią pravažiuotum, ir tada ten jau prasideda pats tas kopimas. Tai viskas uždaryta, čia griežčiausi reikalavimai, turi leidimą rašyti į gmailą jiems, bla bla bla. Ta prasme, išsikalinėti kaip neįsivaizduoju. Nu, bet atrodo panašu, kad gavom tą leidimą. Tai rytoj bus galimybė privažiuoti prie tos vietos, nuo kur prasideda kopimas. Nes aš jau tiesą sakant buvau pasiruošęs šokti per tvorą ir tiesiog nueiti. Bet tai ten kameros, panašiai, visi kiti dalykai, negana to, tvorą peršokus dar 10 km reikėtų eiti iki to taško, nuo kur prasideda žygiavimas, tai irgi toksai laiko švaistymas, plus dar prisikabintų. Tai turbūt pavyks oficialiai, legaliai, su leidimu pravažiuoti rytoj. Nu štai privažiavom El Planchon. Tai mums reikia pravažiuoti šitą kalnyną. Jo, tik tais yra šitoks vienintelis kelias, daugiau nieko nėra. Tai jungsim 4x4, čia šiaip labai tragedija neturėtų būti, man atrodos. Bet vaizdai, tai wow, masyvas žiaurus. Žiaurus. Ką, bandom? Bandom tada. Loką gal įjungsiu. Lokas yra. Let's go. Čia paskutinė atkarpa. Už šitos atkarpos privažiuosim ežeriuką kalnų. Ir nuo to kalnų ežeriuko prasideda jau haikas, žygiavimas. Na čia dabar šitas keliukas, tai bus labai daug serpentinų, tai po truputį kilsim. Wow. Gražu, gražu. Wow. Sniegelis viršūnėse. Neblogai, neblogai. Mes turim atsidurti 2,5 km aukštį maždaug. Ok, ir turim pereiti šitą perėją. Biški karvutės palaikysim. Nu jau, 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 jau. Neblogai. Aukštėjam, aukštėjam. Ausis jaučiasi, užsigula po truputį. Nu jau, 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 kylam, kylam. Jau nedaug liko. Šiaip pravažiavęs kokį trečdalį kelio, norėjau sakyti, galėtų ir lengvoji mašina ir net nelabai būtina 4x4. Bet paskui buvo tokių momentų, kur net pats biškį strigau ir tiek į viršų, kur jau buvo prakasais ir 4x4 pagelbėjo. Ir buvo ne vienas momentas, kur lengvoji mašina būtų tiesiog ant dugno pakibus, nebūtų pravažiavę. Didžioji kelio dalis ok, galima su lengvaja, pilnai su 2 ratais užtektų. Bet, nu, yra keli momentai, kur striktų ir viskas, ir kelias nebepravažiuojamas. Tai šituo atveju čia jau 4x4 SUV pasitarnavo. Man šiaip reikia kitų keliukų, bet pamačiau šitą namuką akmeninį. Bliamačkau, reikia pažiūrėti. Privažiuot, kas čia nais, paskui apsisuksim. Su... Apvažiuosim namuką. Ok. Nešilta. Užrakinta. Vandenėlis teka. Kabykla. Nu jo, linksmai čia, linksmai. Jo, vėjukas toksai. Bet vaizdai geri. Vaizdai geri. Ponai ir ponios, planšon Ugnikalnis. Tai va, tenais davažiuosim iki ežeriukų ir ten iš tiesų paskutinė vieta, kur galima apskritai davažiuoti su automobiliu. O paskui palei kairę pusę, palei ežerą, lagūną, čia ežeras, prieisim patį Ugnikalnį ir kopsim. 3977, jeigu neklystu. Gražus, gražus tikrai. O, biškį debesis praėjo. Jau, viršūnėlė, ten va, užlipsim. Ten aukščiausias taškas. Vėjukas ne pats šilčiausias, šiaip 8 laipsniai dar. Čia va, užtvanka yra. Čia biškiai kitokios užtvankėlės. Tai va, rytoj pradėsim žygį palei krantą. O GPX failiuką tai turiu nuo jau kranto, nuo kur jau pradeda patį kopimo maršrutą turiu. Ten kažkoksai bunkeriukas, einam pažiūrėsim. Aha, čia visai nieko. Čia be nėra to šalto vėjo. Nes kaip iš toli atvažinėjau, blemačkai galvoju, tokią pastatytą bandūrą. O čia taip kiaura, o kaip tik jie iš šiandien ateina, bet čia smart. Seneliai yra. Jo. Laužavietė. Nu, vėjas viršui stiprus. Tokiu metu būti ten kažkur viršūniai. Šitą tai dar žema viršūnė, bet planšon tenais viršūniai tai būtų ragas. Aš manau, čia tenais ir pasistatysiu palapinę. Va, kur nors čia. O ką, nei vėjo, nieko. Tyku ramu. Ryte bus irgi patogu. Nieks nedraskys palapinės susirinkti paskui daiktus. A, žvakučiai yra. Čia, kaip suprantu, toks ir yra. Base campas. Prabangus. Čia iš tų kartonų, kaip suprantu, soliukai. Nu, smart. Aišku, netoks populiarus base campas kaip Pochos del Salado, kaip tenais buvo Lagūna Verdė visur prirašinėta. Čia niekas neprirašinėta. Na, Ugnikalnis, aišku, jisai nėra aukščiausias pasaulyje. Tai jau susidomėjimo mažiau sulaukia žmonių. Bet ten viršuje tai panašu, kad kažkas tokio, kaip buvo, kaip ant to Sorno. Žiaurus vėjas, debesis, nieko aplinkui nematai. Kosmosas. Bet rytoj pasižiūrėjau vėją, tai kaip ir iki 10 tai turėtų būti visai neblogas. Bandysiu keltis ketvirtą, turbūt kokio pusė šešių išjudėsiu. Tai taip kokias 4 valandas turėčiau turėti gan ramaus žygiavimo, kopimo. Paskui sukils biškį vėjas, bet turėtų būti dar proto ribose. Ir jokių kritulių nebus, tai tas gerai. Gražiai tikrai atrodo. Taip, tai pasižiūrėjau dar maršrutėlį, kaip ir minėjau, palei ežeriuką, o tada čianais patiesumai, taip, up. Užkirsim, tada eisim dešiniau ir tada aplenksim šitą keterą iš dešinės pusės. Tai buvo, kur čionais yra taip truputį pasnygę, dešinėje pusėje tas toksai status šlaitas. Ten pusiau zigzagais ir viršūnė. Taip kopia žmonės pagal jų maršrutą. Čia yra 2500 lygio. Ten yra 3900 kažkas tai tokio, virš 900. Manau, realu, jei 9 valandas tilpsiu, nueinant ir grįžtant. Nu, sunku pasakyti labai, kaip vėjas, kaip oras, kaip debesys, kaip eisena pati, kaip savijauta. Šventyklą jau įsirengiau. Tai silpniau, tai stipriau pradeda degti. Nu, vėjas yra, net ir tarp tų tarpelių čia prapučia, aišku, ne taip kaip laukia būnant. Nu, užgesino vieną. Sunkiai čionais, manau, dar reikia kelių valandų palaukti. Nes už kokių poros valandų turėtų dar labiau vėjas aprimti, kol galiausiai visiškai nukris iki 0 metrų per sekundę ir toksai turėtų būti anksti ryte. No wind. Aišku, dabar dar nėra vėlų. Pusė 7, iš kitos pusės kelsiuos 4 ryto, tai irgi šiandien nenaktinėsiu. Nu, ką tu ir prinaktinės, interneto nėra, tai va tik susimontuosiu vlogą, pagulinėsiu, pačiulinsiu, atsipūsiu. Norisi rytoj užtikrintai kopti, bet ir tai. Kiekvienas ugnikalnis savo žvėriukas su savais principais, tai irgi nieko nenoriu pažadėti, bet stengsiuos. Temperatūra krenta. Kiek žiūrėjau, anksti ryte tai bus 0. Prasme, 5 ryto turėtų būti apie 0 laipsnių, gal dar daugiau pakris kokią 2-3 nakties, gal minusas, gal ne. Atsimenu iš Skandinavijos kelionės, jeigu montuoji vlogą palapiniai ir jauti, kad šala pirštai, vadinasi, taip pasižiūriu, taip vadinasi, yra apie 1-2 laipsniai šilumos link 0. Ir pasitvirtindavo. Jau tik atšalą, blemačkai kažkaip mažokai laipsnį pasižiūri, jo, 1 laipsnis. Čia tokie niuansai, kai vlogus montuoja palapinį. Tai ką, bičiuliai. Ugnikalnių maratonas prasideda. 6 ugnikalniai iš eilės. Žiūrėsim, kaip seksis. Dabar kol kas yra 6 įvykti. Su Ochos dėl Salado būtų 7 įvykti. Ir jo. Šiandien susiderinau bilietus atgal į Lietuvą. Tai spjovėm Argentiną į šalį. Ir nes kadangi buvo daug atšaukimų ir panašiai, ir esmė tame, kad buvo iš Santiago į Buenos Aires ir tada iš Frankfurto į Vilnių. O sako, per vandenyną susirask pats skrydį ir jeigu atsiųsk mums skrydžio numerį, jeigu tiks, tai mes suderinsim viską. Nu, tada ką pradėjau žiūrėti, dar pasitariau su Indrė, dar čia pasitariau su kitu vyruku, su kuriuo susipažinau skrendant čionais. Tai pasižiūrėjom, kad yra tiesioginiai iš Santiago į Madridą. Nu, tiesioginis visą laiką yra geriau į Europą. Ir tada iš Madrido į Frankfurtą ir iš Frankfurto į Vilniaus. Tai nusinčiau tą visą skrydžių liniją, jie pasižiūrėjo, okei, sako, tinka. Tai pasitvirtinau, gegužės 14 dieną išskrendu ir gegužės 15 dieną be 5:12 nakties atskrendu į Vilnių. Nu tai, realiai, sekmadienio, sekmadienį realiai atskrisiu, arba šeštadienį vidurnaktį. Tai jo, tikėkimės neatšauks ir liks tie skrydžiai. Nu, aš manau, į Madridą gal neatšauks, čia buvo didesnė įtampa su Argentina, nes Argentina irgi čia užsidarinėjus pusiau. Tai va, čia tie atšaukimai labiau su Argentina vyko. O Frankfurtas Vilnius visą laiką buvo open, tai dabar tiesiog pakeitėm į Madridą. Jau, nedaug laiko liko. Gerai, bičiuliai, man jau merkėsi akis, bet dar noriu sumontuoti vlogelį. Tai tariu čiau, tariu sudie. Sutiksime rytoj papėdėj, Ugnikalnį. Planchon Ugnikalnį. Čiau. Dabar kaip tik baigiau montuoti ir turbūt ir jūs pastebėjot, kad pabaigoje vlogo, kur dar vaikščiau lauke ir ten pasakojau ir šniokščiau vėjas, aš tai galvoju, what the fuck, čia tikrai ne šitas mikrofonas, čia integruotas mikrofonas. Ir pasirodo taip, pats mikrofonas viskas okei. Ir tada pasižiūrėjau, yra išsiklibinės jungtis pačiam fotikė. Ir dabar aš nežinau, kada veikia mikrofonas, kada neveikia. Kada veikia išorinis, kada veikia integruotas. Kada veikia integruotas garsas. Kada veikia mano mikrofonas išorinis, tada viskas okei. Tai nežinau, biški riskis tai filmuoti. Man nepatinka. Fotiką priduot tvarkyti irgi ne opcija. Aišku, aš turiu mašinoje XT3, bet XT3 neturi aibės, neturi vidinės stabilizacijos, pats bodis. Tai vadinasi, vaizdas dar labiau shaikins. Garsas bus tikrai geras, ta prasme, garsas bus geras, kaip visą laiką buvo, bet vaizdas tikėtina, kad dar labiau drebės. Tai nelabai žinau, ką daryti. Nu vis tiek, bet kokią atvirto ir nešuosi į Ugnikalnių Fuji irgi. Ir GoPro. Šiuo atveju GoPro geriau susitvarko negu Fuji integruotas mikrofonas. Tai va, tokios pastabos, ką pavyko pamatyti iš mano vlogelio. Dabar tikrai saldžių.